Deklamacijonės pristato naujas lietuviškas serialas Kai mes buvome nutolę. Pirmoji serija. Vaidina studentė su Latės podeliu. Dėstytojos balsas Katė ant sofos. Rytas. Namų ofisas. Ne. Auditorija. Nutaisom veidą tinkamesnį plačiai auditorijai. Dar pusryčių sutaisom, susijungia mėlynais mygtukais ekranėliais, čatais, public, private. Langia vienam metodai tyrimų, kitam Italija. Klausau apie invaziją, svajoju apie Aziją. Atostogas ir nuotraukas. Ausis atitikti nuotrupos to balso už ekrano. Dar poraidė žodį dėstojas nubėbė šalojimu. Ieškau būdų saviizoliacijos. Ausinės yra. Duris uždarytos. Grįžtu į realybę paskaitos. Nors virtualė, bet nesimuliuota. Stimuliuoja įvaizdžiai, vaizdai, kabutės, pokštai ir kvietimas atsiliepti, nors raštu, nors tolerancijos rašybai, alternatyviai, bet čia šabedė nebegu ilgosios per žinotolį išmoksim. Messenger bendravimas į paskaitas įkėlė kojas ir jau ten apsistojo. Mums metas atsisveikinti, štai jau praneša, kad likau viena šiam pokalbį. Bet bėgu prisijungti ir čia lankomų mažymi mano lankomiausi saitai. Moodle, Facebook ir piratinė biblioteka. Satellite gigabaitai užlužo mano kompas. Nebepaveža tiek operacijų. Girčiumą klausimą užduoda, o aš atsakyti negaliu. Strigau situodama, iš PDF kopijuodama. Gerai, jog turime bendravimo sistemą ir pasiekime modemą. Apkaltint galima juos. Neprisijungusius, nesusijungusius, nes perkrautus YouTube, Instagram, balaganų studijuojančių, nors pasislėpusių ir skrolinančių. Panašiai, kaip auditorijoje, tik face-to-face kontaktą pakeitė didaktiškas feistaimas. Dėstytoja žiūri į mane ir garsiai svarsto, kągi aš studentė, paskaitų metu galėčiau veikti. Gal nervuotojai, gal sužama, gal bus ryčiauju, gal nepravo veido, gal žiūriu pro langą, ne į lauką, į naujienų srautą. Visgi kameros neprivalau įjungti, mane saugo reglamentai, duomenų naudojimo, teikimo dokumentai. Tai toliau grušnuoju latę ir žiūriu į savo katę. Studijos man... kaip serialas. Neblogas, bet tik kad nutrūksta įdomiausio vietoj. Į sceną kaip pakviečiamas pagrindinis atlikėjas. Laukite desnio.